Vyrai, kokią žuvį čia gaudot? Starkis? Na, pagal dydį reiks paleisti. Reisi arčiau, blėt, iš akmens gaudot. Paleisti. Būk mandagus. O visus starkius nelegalus į vandenį. Išmūkit, o nieks netas. Nu, jeigu kas duotų, tai turbūt atsirastų savo vietą. Man atrodo, atsirastų. Ne, tai šitie tai dar užaugs, šaunuoliai. Atsiprašau, kaip primesi. Ta prasme. Padaikė? Jo. Varsinkį padaikė. Dovanų iš verslininkų grasino susidorot. Nu ką padarysit, tikėsit į grasino. Gyvensit.